Tėviškiai. Graži diena, saulė. Važiuoju sportuoti, pas mus dabar čia po 2:15. Kaip jūs laikotės, ką veikiat, kaip jūsų diena eina, parašykit komentaruose. Ir noriu, kaip visada, netušiai, šiaip savo turbūt pasiselfinti, noriu paleisti tokį įdomią temą. Bus toks mini live streamas. Senai dariau tokius, nu, dėja, kai keliauja, labai prastas internetas, labai prastas Europoje, dėl to čia Lietuvoje, tai kaifas ir kaip pripranti, oi, kaip sudėtingai tenai kažką padaryti, nufilmuoti apie laistarimą, apie tavo, tai iš vis gali net nesvajoti. Ir, pažiūrėkit, koks pavadinimas, lengviau, bet ar geriau, ir drugelių gyvenimas. Čia, kaip visada, viskas gyvenimiška, čia ir dabar ta tema. Žmonės nesupranta tokių labai svarbių dalykų, kurie nulėmė jų gyvenimo kokybę. Jie gyvena kaip drugeliai. Ką reiškia? Ai, gerai, šiandien ir aleluja. Nu, pagalvokite, kodėl barų naktinių klubų yra daugiau negu sporto klubų? Sporto klubas aiškiai, konkrečiai, logiškai, nu, negalit pasiginčyti, pagerina jūsų gyvenimą. Naktiniai klubai... Labai malonu, labai smagu, labai linksma, alkoholis, ten ir taip toliau, bet pablogina gyvenimą. Nes nu niekas negali pasakyti, kad vat, man vaikščiojimas į klubus pagerino mano gyvenimą sveikatą, sukūrė man gerus santykius, aš dėl to pradėjau gerai sutart su vaikais, tėvais, ten ir taip toliau. Nu nėra to. Tai taip akivaizdu. O kaip aš čia saulė apšviestas? Na kažkur čia blizga, nežinau. Kažkur pataiko saulė. Taigi, nu atleisit, man čia turinį žiūrėkit. Nei man negerai gėdžiai, ašgi ne moteris. Mes va tokie. Kodėl aš apie tai šneku? Aišku, visada yra tas kažkoks vaninis akmuo. Taip, aš išgirdau, kad nesenai dabar iš žmonių man paskambino, sako, kad žmonės džiaugiasi, kaip yra smagu nueiti kažkokius mokymus, kur, pavyzdžiui, padeda taupyti, padeda nedaryti. Padeda kažką daryti, sako, tai čia viskas priklauso nuo ko nori žmogus, ar jūs nori iš tikrųjų eiti į badą, į ten kažkur, kur paršiau gyventi, bet šiuo metu jam tai lengviau, nu, sakykit, lengviau yra nedaryti ar daryti, lengviau yra nesportuoti ar sportuoti, lengviau yra nesimokinti ar mokintis, lengviau yra daryti, tarkim ten, nori va šito maisto skanus, bet suvalgysiu batoną. Noriu, vat nežinau, tu mašiną, bet važiuosiu su troleibusu. Kad žmogus įprasmena įvairiai savo gyvenimą, aš šiandien sutaupiau, aš šiandien padariau, o kitas sako, aš užsidirbau, aš nusipirku naujo mašiną, o aš esu tą senutį važinėjau 19 metų. Kiekvienas sukuria savo asmenės vertybės, bet čia turit aiškiai suvokti, kuo jūs rizikuojat. Ir aš nuvesiu, kodėl tai yra. Todėl, pirmiausia, nebūkit drugeliais. Tai, kas dabar lengva, tarkim, nesportuoti, ateityje bus blogai. Jeigu sportuosite, aš dabar važiuoju sportuoti, galvojate, aš geras oras, aš maloniau pasidėčiau su žmona ar su draugais, su kažkuo pabendraučiau, bet aš važiuoju sportuoti. Aš padariau tai mano gyvenimo normą ir man smagu ne. Nes ateityje man kiam du. Mano visi rodikliai parametrai kūno, kaip, nu nežinau, 25. Kodėl? Pasisekė genetika? Ne, velnio. Ne, nes aš variu. Prantat, tai ir yra. Kiam trys bus tarp kitko jau. Už keletą mėnesių. Tiksliai, dėvė mano, kaip laikas lekia, ne? Tai va, suprantat, ir nu, aš nesiruošiu senti, aišku, tas jaučiasi, aišku, nu, bet todėl, pirmas patarimas, aš net prašau, nebūkit drugelis, nemastykite šią dieną, žiūrėkite ilgalaikį perspektyvą, ilgalaikį draugai, ilgalaikį 10, 20, 50 metų, nustokite dabar, čia ir dabar. Taip, labai patogu sėdėti po medžiu, medituoti ir kaip gerai, fainai, tai yra lengva dabar. Bet bus, atsiprašant, vaikai, jūs įkimškite ausis, bus šikna ateityje. Ir kai man paklausė, ar to negaila kažkokių ten pagyvenusių žmonių, man gaila, aš gailiu realiai, tikrai. Gailėtis ir nieko nepadėti, tai negailistis. Gailėti ir padėti, tai yra gailistis. Suprantat? Ir tikrai reikia gailėti. Ir būkite atsargus. Būkite atsargus, nes tai yra svarbu. Pagalvokite, kad tai, kas dabar lengva, ateityje sunkins jūsų gyvenimą. Kas dabar sudėtinga, ne faktas, nes galima sunkiai dirbti, nemėgimą darbą, gyventi su nemylimu žmogumi ir taip toliau. Nu ir tai nebūtinai atneš jo, bet jūs suprantat, kokia esmė, kur jūs einat. Aš, kodėl, aš prie ko vedu?
neikit pas mane, jeigu jūs norite sutaupyti. Neikit pas mane, kad aš pateisinčiau jūsų neveiksmumą. Neikit pas mane. Pas mane mokinasi žmonės, kurie siekia sėkmės, kurie siekia daugiau, nori būti sveikesni, laimingesni, turtingesni, ingesni. Jokių taupumų, jokių tokių, kaip man pragyventi, myliu aš visus savo mokinius. Ir vakar laidą vedžiau, sako, nu aš gyvenu, mama, 2 vaikus turiu, uždirbu 600, kaip į vienį išgyventi. Aš negaliu atsakyti. Ašgi sažiningas, aš sakau, kad aš negaliu atsakyti, draugai, aš negaliu atsakyti. Aš galiu atsakyti, kaip tai užsidirbti 1600. Nes tik taip aš suprantu gyvenimą. Tik taip. Ir čia yra, nu, aš manau, kad irgi mano problema, aš gal turėčiau mokėti ten, taupyti ar ką, aš nemoku. Ir aš šitą video rašau specialiai, kad pasakyti žmonėms, kad jūs neturėtumėte iliuzijos, kad pas mane galima nueiti ir sužinot, kaip čia išgyventi ir prasisukti už 500 eurų. Ne, man tai ubago filosofija, jinai nu netinkama man, aš maksimalistas, aš viską maksimaliai mėgstu, viską labai daug, kokybė, nu taip yra. Ar tai blogai gerai? Nu nežinau. Aš anksčiau dėl to ir džiaugiuosi, paskui kentėjau, nes man kitigi sako, nu, kad tu čia įsimaivai. Dabar aš vėl džiaugiuosi ir ruošiuosi džiaugtis visą savo lygusį gyvenimą. Jeigu jūs su mani pakeliui, welcome the club. Todėl, pamastykit, nekritikuoju nieko, kiekvienas gyvena savaip, kiekvienas vertybės yra savotiškos. Reikia ieškoti savo. Ieškokit savo partnerio, savo žmogaus, savo mokytojo. Jeigu aš toks, welcome, prašau. Jeigu ne, milijardas yra kurso visokius, galit nueit. Svarbu, kad jums nu, nepadarytas klaidos, nenueit ten. Jūs norit taupyti, jūs norit kukliai gyventi, jūs vienat pas mane, prisiklausot, ką daryti, kaip, kurti. Ir jūs sakot, dėve mano, išprotėjęs, nesąmonė. Sorry, atsiprašau, ne ten reiškia. Todėl šis video, įsiųskite komandą mano ir kaip laišką ir YouTube įdėkit visur. Būtent, kad aš noriu išgrininti tos žmonės, kurie suprastų. Taigi, nebūkit draugelis, čia nuo manęs patarimas ir nebūtinai, kas dabar sunku, bus sunku visada. Ok? Taigi, geros dienelės jūs visiems, aš jau įvažinėjau į sporto klubelį. Taigi, iki draugai, iki.